Sveiki, labas vakaras visiems, sekmadienio vakaras. Laikas kalbėti apie istoriją. Ir dar mes dabar, Tomas Baranauskas, daktaras istorikas, mums šiandien paporins apie tos laikus, kada jau mes jau galime pasivaikščioti ir pasižiūrinėti, ne, kaip jie atrodo, nes Vilnius toks, koksai buvo prie Žygimanto Senojo, jo galima rasti. Kai ką galima atpažinti. Iš tikrųjų, ir nuo Aleksandro jau galima nueiti prie Onos bažnyčios ir pažiūrėti ją ten Aleksandro. Jogailaičio palikimas. Taip. Taip. O šiaip valdovų rūmai, ko gero, nu, kažkuria prasme, gal ne visai ten, nu, kas gali žinot, kokie ten tikrai tiksliai atrodo, bet maždaug to plano, tai yra irgi nuo Žygimanto Senojo laikų. Aha. Katedra dar ne? Katedra, tai, kaip žinia, Stoka Gucevičius 18 amžiaus pabaigoje statė. Tokia, kokia dabar matom. Tokia, kokia dabar. O tuo metu kas ten buvo? O tuo metu irgi buvo katedra, tik tai kitokia. Kitokia, ne? Tai jisai ją nugriovė. Ne, tai... Beje, katedra tuo metu buvo valdoma, nu, dalį laiko, tokio vyskupo, Vilniaus vyskupo Jono iš Lietuvos kunigaikščio. Ką tai reiškia? Tai yra nesantuokinis Žygimanto Senojo sūnus. Va šitaip netgi. Klausykit, va čia jau yra įdomu. Ir mes be abejo kalbėsime apie tokią garsę, jinai karalienė ar kunigaikštienė buvo, Bona Sforza. Tai jinai, nu, tai karalienė, jeigu Žygimanto Senojo žmona čia. Taip, Žygimanto Senojo žmona, kurią jisai iš kur atsivežė iš Italijos. Taip. Pasikvietė iš Italijos. Jinai atvažiavo čia už jo ištekėti. Taip. Tai rodo galę Jogailaičių dinastijos, ne? Tuo metu. Na ir galė, ir iš tikrųjų Bona Sforza buvo, ko gero, pati labiausiai į politiką įsitraukus moteris iš visų iki šiol buvusi, apie kurias čia mes kažkiek kalbėjom, ypač su Inga, bet ji tai buvo tikra valdovė ir valdinga ir turinti tokio politikės ir netgi ūkininkės ekonomistės talentą. Tai mes apie visą šitą vis tiek kalbėsime, mes turėsim dvi laidas, nes vis tiek reikės Žygimantą Augustą ištekinti, Barborą Radvilaitę kitą kartą ir visą kitą, o jinai ją nunuodijo ar ne? Nes mes apie Bona Sforza kalbame bjauriai. Nu, vat, Bona Sforza pati, tai dėja, buvo nunuodyta. Savo gyvenimą tai baigė. Tiesa, senatvė, bet vis tiek galėjo pagyventi ilgiau. O štai Barbora Radvilaitė, mirė. Mhm. O tai jinai ir atvežė jinai ne, bet jinai ne pirmoji atvežė ten tų nuodijimo tradiciją. Čia, nu, Sforza. Tai... Jeigu jau ten, aš nežinau, kam nieko netarsi nenunodėjo, neatvežė tos tradicijos. Ji pati buvo, jau jį faktiškai buvo išvykus, nu, faktiškai išvytai savo sūnau Žygimanto Augusto, grįžo atgal į Italiją ir ten buvo nunuodyta ten tokio Habsburgo papirkto žmogaus. O tu dievuliau, kaip viskas yra sudėtinga. O jos atvykimas, man kaip visą laiką įdomiausia, ne mūšiai, nors mes turėsime te Oršos mūšis ir taip toliau, ten tokie dideli dalykai. Žygimanto Senojo laikai yra trys karai su Maskva, bendrai gal koks 15 metų iš 40... Ir ne jisai sugalvojo tos karus, jį puolė. Taip, ir nu, ne visai, ten vieno atveju tai tikrai ir jis puolė. Tai va, tai karai, kultūra taip pat suklėsti, galima sakyti, tiek teisinę kultūrą, štai čia aš pasiėmiau tokią didelį daiktą. Lietuvos statutas, pirmasis Lietuvos statutas, na tai jo laikų kūrinys, gal ne jo asmeniškai, bet jo patvirtintas. Lietuvos metraštis su legendinė dalim apie Palemoną ir visus jo sūnus. Jo laikų kūrinys, aišku, vėlgi ne jo asmeniškai, daugiau Alberto Goftauto aplinkoje kažkur atsiradęs. Nu, bet tai čia yra 16 amžiaus pradžia, jau mes pradedam civilizuotis. Pirma pusė, galima sakyti. Pirma pusė visą. Nes nuo 1506 iki 1548 metų valdė Žygimantas Senasis. Kiek jam buvo, kokio senumo jisai buvo, kai jisai gavo valdžią? Nu, nebuvo labai senas, nors ir jau subrendė žmogus, nu, jis, atrodo, 1467 gimė, sudinasi, kiek jau, taip, beveik 40 metų buvo.
Tai kaip tų laikų žmogui jau visai brandus taip, toksai, taip. Toksai į... Na, bet dar pagyveno. Po to 42 metus tai jau tikrai mirė senas. Bet čia ne dėl to jis senasis vadino, dėl to, kad jis vienintelis iš Lietuvos valdovų įsigudrino, čia ne jis pats, Bonos Sforcos pagalba, jos ten talentų dėka įsigudrino karūnuoti savo sūnų, Žygimantą Augustą, dar, nu, galima sakyti, savo valdymo vidury. Aha. Tai... Karunuoti. Tai va, tai karunuoti ir Lietuvos didžioji kunigaikščio ir Lenkijos karalį. Nu, tai kai tai atsitiko, o kadangi Žygimantas Augustas irgi Žygimantas, tai nu, atsirado reikalas skirtos karalius jaunai ir senai. Tai jis buvo tas senasis. Tai čia Bonos buvo sugalvojimas, kad nebūtų ten visokių, kaip anksčiau buvo, kad tik tai vienas numiršta ir prasideda pjautynės tarp brolių, pusbrolių ir Lietuvos suplyšta. Tada jau kažką renka diduomenę. Čia Liepė, aš sako, išsirinkite, čia vidury. Na, konkrečiai Lietuvos diduomenė, tai kaip tik tas va, Lietuvos statutas buvo užtaiduotas. Aha, patvirtintas. Mainais. Taip. Mainais su Žygimantu Augustu. Iš karto čia beveik tuo pačiu metu, faktiškai to paties Seimo metu. Nes iš pradžių patvirtino statuto, paskui ir Žygimantą Augustą kaip didį kunigaikštį. Jam 9 buvo. Taip, 1529, jis 20 gimės. Nu, sekančiais metais pradžio jau ir Lenkijos karalim taip pat. Nu, Lenkai jau nebenorėjo išsiskirti, jiems nereikėjo net ten statuto duoti. Tai nes nenorėjo nutraukti unijos. Tai čia visą laiką... Lenkai labai pyko nuolat, kad Lietuvos diduomenė pirmiausiai išsirenka, paskui jiems, norint išsaugoti uniją, reikia rinktis tą patį. Va tokie va mes esame, nepaprasti tie Lietuvai. Gerai, pradedam nuo pradžio, nes čia prasideda, jo valdymas prasideda nuo ketvirto karo su Lietuva, taip? Jau ketvirtų karų eina Maskva didėjai kunigaikščiai į Lietuvą, Vasilius III. Taip, ne? Nu, ne visai, jis 506 metais, o čia 1507 prasidėjo tas karas. Na, prasidėjo, iš tikrųjų, Maskva jį paskelbė, bet čia yra nebe Žygimanto senojo kaltės, nes jis prieš tai pareiškė tokį reikalavimą ultimatyvų Maskvai gražinti užgrobtą žemės, o tokį, kaip mes praėjusiu prie Aleksandro, ne? Taip, o kaip mes kalbėjom, tai tų žemė užgrobtų buvo ne taip ir mažai. Apie trečdalį, gal ketvirtadalį, tarp trečdalį ir ketvirtadalį maždaug ten Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijos. Tai Maskva pasipiktinusi tuo, paskui pati puolė, tai... Ne, va, primena kažką, ne? Taip. O žiūrėkit, bet dabar jisai, Žygimantas senasis rizikavo, aš taip suprantu, nes tada Maksimilijonas Habsburgas, ne, jisai būrė tada koaliciją prieš jogailaičių ten visą tą... Taip, čia buvo brendo tokia situacija, faktiškai, kai galėjo tie... Padalinimai, kuriais užsibaigė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorija 18 amžiaus pabaigo, galėjo įvykti jau ir tada. Nes faktiškai Maksimilijonas pirmasis Habsburgas, Šventosios Romos imperijos imperatorius, būrė ir koaliciją, platesnė koalicija, bet svarbiausia tai dėjosi su Maskva ir bandė dalintis įtakos sferomis, taip pat Lietuvos Lenkijos ten valstybė ir visa kita, žodžiu, jis... Molotovo-Ribbentropo paktas, pirmasis. Taip, taip, Molotovo-Ribbentropo paktas, padalyjimai, nu, visa tai atsikartoja vėliau istorijoje, bent kelis kartus, vokiečiai su rusais kažką čia vidurio Europoje dalinasi. Tai gerai, tai kodėl dabar... Kodėl tas apskritai, kokios prielaidos, kad tokie dalykai galėjo prasidėti vykti? Čia šitoj. Kodėl tas Maksimilijonas buvo prieš jogailaičius? Kas iš ko ir kaip ten ką? Tai jo prieš jogailaičius Habsburgai buvo dėl paprastos priežasties ten Vengrija ir Čekija buvo tokios te valstybės, į kurias tuo metu, Žygimanto senojo valdymo pradžioje, valdė jo gailaičiai, bet jautėsi šeimininkais ten ir Habsburgai pretendavo ten. Kaip ir mane, kad čia iš jų nusuktos tos valstybės. Na, iš tikrųjų, ten jie irgi
yra jas valdę ir paskui vat, Žygimanto laikais irgi užvaldė bent iš dalies, ten su Vengrija tai gana sudėtinga situacija buvo, mes galim ir kalbėti, bet žodžiu perėmė. Tai aš tai vienas dalykas, o antras, nu, tai yra proga, yra galimybė susidoroti. Ten Maskva puola, Vilaičio valdas iš rytų, būtent Lietuva. Na, ir yra galimybė su jais kažkaip tai bendradarbiaujant tą savo priešą įveikti. Ir Rusija užima Smolenską, ir čia yra Lietuva, taip? Taip, tai čia, na, mes jau čia kalbam apie antrąjį, faktiškai, Žygimanto laikų karą, nes, na, iš tikrųjų, mes praėjusią kartą jau kalbėjom, kad pirmas tai buvo dar susijęs su tokio Glinskio maišto. Ten, taip. 1507-8, nuo 1507 Maskva ten pradeda karinius veiksmus, įsiveržė, o paskui jau 8 metais Glinskis pasireiškė, ten pradeda savo veiklą, na, paskui jis, tai, aišku, išvėjimas pabėga į tą Maskvą pas Vasilijų III, Maskvos didįjį kunigaikštį. Na ir paskui sudaroma taika jau su Maskva. Taika, beje, būtent dar paskutinį kartą pabandyta sudaryti ne paliaubas, o tikrą taiką. Tai čia kaip ir buvo, netgi galima sakyti, Lietuva kaip ir pripažino, nes yra teritorinis status quo su tuo didelių teritorijų praradimu, bet taika išsilaikė nelabai ilgai. Ir išsilaikė ne dėl Lietuvos kaltės, o 1512 metais Vasilijus III nusprendžia pulti Lietuvą. Na, kodėl? O čia labai panašu į Ukrainos situaciją, nes vienas iš kaltinimų tai yra, kad Lietuva susitarė pagaliau su Krymo chanatu, Krymo totoriai, sudarė sąjungą. Na, anksčiau, kaip mes matėm, Krymas puldinėjo Lietuvą, nes ir kurstamas Maskvos, nes su jie buvo sudarę sąjungą. O dabar štai Lietuva drįsta 1512 metais sudaryti sąjungą su Krymo chanatu. Lietuvos nepuls, o galbūt puls Maskvą, nes Krymo totorių tokia ekonomika, ten jis nuolat reikėjo kažką pulti. tai nu, vergų pardavinėjimų buvo pagrįsta ekonomika. Tai reikėjo kažkur, jie rusų atvokdavo ir pardavinėdavo kam? Taip. Nu, eksportuodavo ten visų pirma į Osmanų imperiją, nuo kurios jie buvo priklausomi. Nu, ar kas nors galėjo pirkti, kam norėjosi, tai jie pardavinėjo. Tokie laikai. Tai, nu, sakykime, Europoje, tai tas vergų prekyba nelabai. Nu, krikščionybė kaip ir išgyvendino tokį dalyką. O štai kitur vyko taip normaliai. Nu, tiesa, ir europietiška kultūra, nu, ten jau, kur buvo tie juodėjai vergai, ten į kolonijas paskui vežami, tai ten irgi atgimė šitas dalykas, bet pačioje Europoje nelabai buvo. Mhm. Tai va, tai, bet jų va tokia, sakykime, tokia pagrindinė prekė. Tai štai, vadinasi, Maskva pareiškė dėl to protestą, dar buvo ir prisiminti tą vargšę Eleną dar tebe gyva, kad ją ten skriaudžia ir tada išsiveržė, žodžiu, Rusijos kariuomenė, žodžiu, jūs ten nesutai sudarot sąjungas ir dar skriaudžia dėl tikėjimo, dėl panašiai ten dalykų. Taip. Niekas nusirašinėja kažkas tai. Ne, tai čia niekas nesikeičia labai ten ta Rusijos politika. Per 500 metų nelabai pasikeitė su savo visu metodais, sakykime, pagrindimo, kodėl jiems reikia kažką pulti. Tai štai, na, o pagrindinis tikslas, na, aišku, jie gal nebūtų prieštaravę ir visą Lietuvą žymti, bet svarbiausia buvo Smolenskas. O kodėl Smolenskas yra svarbu, paaiškinti? Nu, tai yra toks, nu, faktiškai tokia vieta, kurios valdymas rodo, kas šito tarpusavio kovoje pirmauja, nes čia maždaug pusiaukelė tarp Vilniaus ir Maskvos, ir kas jie smaldo Smolenską, to vadinasi persvara yra iš esmės. Bet. Ir šiaip didelė tvirtovė, svarbi, nuo pat ten Kijevo Rusios įsikūrimo, tengi faktiškai per tą vietą jie kelias iš Varegų į Graikus, ten iš Dniepro į tą Lovatės baseiną perkeliamą buvo. Nu, ir jis išaugo toks stambus centras. Prekybinis jau toks svarbus mazgas. Taip.
Gal tas kelias jau pats išvariavo į greikus mūsų kalbamą laikotarpą. Nebe toks svarbus, bet miestas svarbus išlikęs yra. Ir dabar paaiškinkit visiškai tokį sunkiai be konteksto suprantamą dalyką. Vasilijus III, jisai surenka milžinišką tai tiems laikams kariuomenę, 80 tūkstančių, 80 tūkstančių. Nu, čia sakykime taip, tai skaičiai yra tokie, nu, čia mes jau kalbam apie kariuomenę, kuri susikovė Oršos mūšį, ne? Taip. 1514 metais, tai, tai čia yra Žygimanto laiškuose. Išdėsita versija. Nu, tai, sakykime, visą laiką, kai vertini iš savo pusės, tai priešo, kurio man atrodo desinė, negu iš tikrųjų yra. Mhm. Tai, nu, savo gali maždaug žinot, o priešo, priešo dažnai padidinama. Ten, kaip sakome, baimė sakė Zilis, o galų gale, kai laimi prieš ją, tai irgi gerai parodėt, kad yra didesnė. Tai čia bet, iškome, mes... skaičius diskutuotinas, bet... O kodėl jisai diskutuotinas? 80 tūkstančių, nes mm-hmm. kaip šitas visas aiškia, toliau yra 30 tūkstančių su 30 tūkstančių. Konstantinas Ostragiškis, ne, jisai įveikė šitą, nu, 2,5 karto didesnę kariuomenę. Čia turėjo būti kažkas tai tokio ypatingo. Taip, nu tai... Kaip ir va dabar vyksta. Galimas dalykas, kad tie 80 tūkstančių iš tikrųjų buvo mažesnis truputį skaičius. Tai kiek tai mes nelabai suskaičiuosim, ten vienas toks rusų istorikas ten bandė minimalistiškai skaičiuoti, tai ten išėjo nedaug ten tų tūkstančių. Tai, bet realiai tai tos statistikos tokios kad rimtos, kad mes galėtume tiksliai pasakyti, kiek ten tos kariuomenės buvo, niekada mes jos neturim. Tai čia yra šaltinių amžininkų kažkur tai vertinimai, šiuo atveju Žygimanto paties vertinimas yra 80 tūkstančių. Niekas netiki, žmogus parašė ir dabar netiki. Taip, nu dėl to, kad truputį gal yra kaip truputį per didelė ta kariuomenė, pagal nu, to laiko galimybės mobilizuoti kažką. Tai. Tai, bet tai, nu gerai, nu tegu būna taip. Ko gero, galimas dalykas, kad tai, iš tikrųjų didesnė. Nu, tarkime, tai kai čia mes turim vienintelį šaltinį apie Oršos mūšį, tai čia laiškus Žygimanto Senojo? Ne, ar yra ir rusai parašė kažką? Laiškai yra, ne, tai visi rašė apie ją. Daugiausia, aišku, tų šaltinių paliko būtent Lietuvos ir Lenkijos pusė, nes ta pergalė 1514 metais Oršos mūšė buvo labai išreklamuota vakarų Europoje, buvo bent keli aprašymai išspausdinti, netgi platindami, su vienu paprastu tikslu parodyti, kaip Lietuva, na, ir Lenkija ten prisidėjo, kažkur tai algininkai bent jau buvo iš Lenkijos pusės atėję pagalbą. Taigi, kaip Lietuva kaunas už krikščionybę, už katalikybę, tiksliau pasakius, su savo priešais, savo tai toks Maksimilijonas imperatorius dedasi su jais, sudaro sandorius. Nu, tai faktiškai ir pavyko sugėdinti. Na, sugėdinti, nu, parodyti, kad va, mes laimim. Ten buvo apskritai vis tokia akcija, ten net belaisvis vežiojo, narvuose rodė, žodžiu, kaip ten ir panašiai. Jo? Taip, tai va. O kur vežiojo, po Europą? Ne, tai gal toli labai nevežė, bet kuriuo atveju, nu, žodžiu, buvo išreklamuota kaip didžiausia pergalė iš tai, visų o kokiais būdais tuo metu reklamuodavo? Raštu, laiškai, tie tekstai, prašymai mūšio. Taip, buvo net paveikslas, beje, galėjau aš čia jums atnešti, bet buvo ir paveikslas didžiulis toks per visą sieną nutapytas, tai gal pirmas mūšis, kur yra, nu, tarsi to laiko paveikslas. Nu, kai kurias sako, kad gal kažkiek vėlesnis truputį, bet tarsi gali būti, kad amžininko pieštas. Kur dabar kabo? Vavelį vėl viskas? Ne, ne Vavelį, man atrodo, ten yra Ukrainoje šitoks tas Solesko pilį tarsi turėtų būti. Bent jau aš, kai ten buvau, ten buvo kopija padėta, bet ten tarsi ir įsirodo. Ne, palaukite, aš, nu, žodžiu, dabar nepasakysiu. Tiksliai, galiu aš supainę čia, kuris kabo. O geriau nepainęs. Gerai, tai tokiu atveju papasakokite, Oršos mūšis, kaip jisai buvo laimėtas? Kaip jisai vyko ir kaip jisai buvo laimėtas? Taip, reikėtų viskai pasakyti, kad na, prieš tą Oršos mūšį po trijų puolimų apgulų rusams pavyko užimti Smolenską. Smolenską ten veržėsi tolyn, Stislavlį užėmė ten dar kai kurias vietas. Ir štai prie Oršos tada ir susitiko tos jau Žygimanto
Senojo suburta kariuomenė, pats Žygimantas ten nežygiavo, jis ten pasiliko šiek tiek užnugarį, išsiuntė etmoną Konstantiną Ostrogiškį. Konstantinas Ostrogiškis, nu, geras karvedys, daug mūšių laimės, bet jis ir vieną tokią pralaimėjimą stambų buvo patyręs, irgi kovoja su Maskva, ten 1500 metais Vedrošos mūšį pralaimėjo ir buvo patekęs į nelaisę, bet kažkur apie 1507 jis grįžo ir jau ten pirmajam kare ten jau vadovavo ir antrajam. Tai štai jis ir laimėjo tą mūšį. Tai taktika panaši, kaip aš suprantu, į Žalgirio mūšį. Nu taip, ten visokių, ten yra atsitraukimas, bėgimo, ten meditacija ir taip toliau. Žodžiu, ir kariu, ir patrankos buvo vežamas, nu daug tanko buvo. Tai, ir žodžiu... Bet ir aš noriu toj vietoj ir paklausti, nes na, jeigu tikėti tuo, ką sako Žygimantas Senasis, kad ten buvo iš tikrųjų gerokai didesnė kariuomenė, čia turėjo būti kažkoks tai technologinis. Nebūtinai technologinis, daugiau gal taktinis, sakykime. Na, rusų kariuomenė susidėjo iš tokių dviejų dalių, ten buvo du karvedžiai, tai ir jie nelabai ten derino savo veiksmus, nesutarė tarpusavę ten. Tai tas padėjo, aišku, ir Konstantino Ostrogiškio patirtis, Ostrogas, be iš kur tas Ostrogiškio vardas, yra Ukrainoje dabar, tai čia galima sakyti, ukrainiečių karvedys, jeigu taip galima. Nu, aišku, tuo metu nebuvo tokių etnonimų naudojama, bent jau plačiau, ne, dar kokia yra, dar nelabai iš viso, 16 amžiaus pirmoji pusė. Taip. Tai va, tai štai... 1514, tai nu, po dviejų karo metų, nes sugeba sustabdyti ten tą, bet, nu, atsijėmė ten tą patį Mstislavlį, dar kai ką, bet po šitos pergalės visgi Smolinskas liko rusų rankose, taip kad, nu, pergalė buvo tokia sąlyginė, buvo daugiau sustabdanti priešą, negu jį atmušanti. Na, kažkaip tai sumažinot jūs, aš tai taip galvoju. O, kokie. Nu, tai čia yra šiek tiek ginčių. Ką iš tikrųjų reiškia ta pergalė? Sustabdė tai tikrai, nes, nu, po to dar karas tiesa truko iki 1522 metų, bet jau ne taip intensyviai, tokių didelių pavojingų žygių nebe, nu, kaip pavojingų buvo, ten ir iki Vilnius beveik nuėjo, bet ten nuėjo, ne tai, kad ten užiminėjo ką nors. Mhm. Tai tiesiog greidas buvo iki Vilniaus. Bet tai ten smarkiai apmažino Rusijos kariuomenę, tada lietuviai. Nu, taip, taip. Kiek jie, nu, jie negalėjo atsistoti ant kojų ilgai? Nu kaip, aišku, kad apmažino, tai, bet dabar sakau, to statistika gal geriau tiek to mes. Gerai, tai, bet toliau toksai žingsnis. Vladislavas ir Žygimantas Jogailaičiai vyksta į Bratislavą, derasi su Maksimilijonu dėl sąjungos. Taip, ir štai po visos tos propagandinės kampanijos, kokią mes didelę pergalę laimėjom, atėjo laikas susitarti su Maksimilijonu, jis jau iškart, faktiškai, tas sąjungais su Rusija sudarinėjo tais pačiais 1514 metais, prieš visai galima sakyti to Orfos mūšio išvakarėse. Ir būtų ten viskas sudaryta ir būtų pradėta veikti, bet va, tas pralaimėjimas Maskvos sutrukdė. Ir visa ta propaganda, kad va, mes laimim, mes kraujo liejam, mes stabdam ten priešą visos Europos, o tu ką čia? Maksimilijonai. Mm-hmm. Kurioj tu pusėj? Tai va, tai Maksimilijonas jau čia neišlaikė, jis perėjo į Lietuvos ir Lenkijos pusę. Jogailaičių faktiškai, su Jogailaičiai susitaikė. Tai 1515 metais, sekančiais, vasarą, kažkur Liepos mėnesį, susitiko iš pradžių ten atvyko į nu, Vengrijos ir Austrijos pasienis, nes ten buvo tokia Leitos upė. Nu, ir šalia dar tas Bratislava, Presburgas tuo metu vadinamas, dabar Slovakijos sostinė ten sustojo, o paskui nuvyko jau į po susitikimo pasienyje į Vieną ir ten sudarė sutartis, nu, sutarta, kad Vladislovo ten Jogailaičio šitą būtent Vengrijos ir Čekijos karaliaus sūnus Liudvikas ves Habsburgų dinastijos atstovę, Mariją tokią, ir jeigu kartais mirtų be vaikis, tai Vengrija ir Čekija atiteks Habsburgams. Taip ir įvyko. Taip, nu, tuo metu niekas negalėjo pasakyti, kad jis mirs be vaikis, jis dar buvo labai jaunas, bet
taip ir vyko. Va. Nes 1526 metais, nu čia iš tikrųjų tai jau jis pradėjo valdyti formaliai netrukus, atrodo, 16 metais, ir tada mirė tas Vladislavas, jo tėvas, ir jis dar toks jaunas pradėjo valdyti. O tuo metu Osmanų imperija, valdoma Suleimano puikioje, nuostabioje, kaip ten įversti, apie kurį čia buvo toks filmas. Taip, taip, taip. Gal prasimenat. Taip, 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 kaip ten amžiaus kažkoks. Taip, puikusis, nuostabusis. Ar nuostabusis. Nu, tai irgi, čia pagal jo prievardę tą padarytas nuostabusis amžius. Ar puikusis amžius, nu kaip ten versi. Labai gražus interjerai, labai taip. Gražios damos ir, taip, ir ten baisiai ištivirkės. Ir ta Roksolana pagrobta iš totorių, iš faktiškai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijos. Taigi, na gerai, vadinasi, jis vykdė ekspansiją ir 1526 metais laimėjo didžiulį mūšį prie Mohačo Vengrijos teritorijoje. Ir nudobė vargšą. Taip, ir Liudvikas, nu, ne tai, kad mūšis bėgdamas žuvo, tai bėgdamas. Bet iš mūšio jau pralaimėto. Tai va. Ir viskas, ir ta didžioji ir taip, ir mirė bevaigis, nes jis dar buvo jaunas. Ir Habsburgai iš karto pradėjo realizuotas sąlygas. Tiesa, Žygimantas Senasis, tai irgi ten nebuvo nusiteikęs dar užleisti Habsburgams visko. Jis rėmė tokį vietinės kilmės Vengrijos karalių, ten buvo Zapolijos tokie garsi giminė, žinoma giminė, ir jie iškėlė savo karalių Joną Zapoliją, ten kaip tik su juo Žygimantas buvo susigiminė, jo ir pirmoji žmona, Barbora Zapolija, buvo iš tos giminės, trumpai gyveno, čia prieš Boną dar. Taip. Truputį. O paskui jis dar savo ir Bonos dukterį išleido iš to Jono Zapolijos, Izabelė. Tai va, ta Zapolija irgi buvo išrinktas Vengrijos karaliumi, ir ten su Habsburgais ten kariavo tarpusavį su Habsburgo atstovu, ir, o dar jis jungė Osmanų imperiją, ir taip ta Vengrija buvo sudraskyta į tris dalis. Tą centrą užėmė turkai. Nu, čia ne iš karto, bet šiek tiek... Ilgai. Taip, po kažkiek laiko, vadinasi, dabar vakarinė dalį Habsburgai kartu su Čekija. Rytinė dalį, o tai yra Transilvanija šitą, tai valdė va tie Zapolijos. Tai čia mes padovanojom pasaulį ir tą Frankensteiną. Visa Transilvanija ir visa kita, visi vaiduokliai ir pabaisos. Ne, tai šitas Frankenštai, tiksliau pasakius, Drakula. Drakula, tai buvo biškai ankstesnio, 15 dar amžiaus veikėjas. Ir čia, sakykime, ne... Gal... Čia mes neprisidėjom. Nu, ne lietuvis. Taip, jis dėl to... Ne jo gailaitis. To, vat, būtent, nu, veikėjas tas, kurio dėka jis buvo Drakula. Tai buvo Zigmantas Liuksemburgietis. Čia daug reikalų Vytautas ir jo gailas jo turėjo. Ten būtent Zigmantas Liuksemburgietis pasiūlė Vytautą karūną. Taip, tai štai Zigmantas Liuksemburgietis buvo įsteigęs savo reikalams, savo remėjams suburti tokį drakono ordiną. Drakono ordiną, tai kas iš Vengrijos ten vidaus, jis Vengrijos karalius buvo be kitoko. Vengrijos viduje, kas buvo jo remėje, buvo rimti to ordino nariai, dar buvo užsienio tokie garbės nariai, tai į tuos jis bandė įtraukti net ir jo gailą ir Vytautą jiems. Ten. Tai irgi į drakono ordiną. Į drakono ordiną. Taip pat, savo, kaip... taip pat, tai tas Drakula, o 15 amžiaus vidury, ten buvo sunus vieno iš tų drakono ordino narių. Toks tikrai blogų manierų, kaip ten. Už tai ir vadinasi Drakula. Nu, jis ten kovojo, iš tikrųjų kovojo su tais pačiais turkais, jis ten, tai gal jis nebuvo toks jau baisus ir bloga, nu, žiūrom prie, nemaišku, ten karas buvo žiūrus, tai, tai va, bet... Bet jau jį pagerino po to. Taip, bet jis galėtų būti laikomas net ir didvyrių, tam tikrųjų vengro ir panašiai tos Drakula, bet va, išėjo, kad... Išėjo, kaip išėjo. Jau ten 19 amžiui jį ten rašytojas tas pavertė vampyrų. Vampyrų, nu va. Tai va, bet čia ne mūsų, sakykime. Bet čia ne mūsų. Bet su kažkiek, tai vis tiek, kadangi Lietuva regione labai daug, ką veikia, tai mes, aišku, su Drakono ordinu ir turėjom reikalų. Pats Vytautas, galima sakyti, buvo Drakono ordino narys. Aišku, ten tokiam valdovui, nu, tai jis, aišku, tai reiškia visai ką kita, negu būtent tiems Zigmanto Liuksemburgiečio pavaldiniams.
Taip. Bet tai ten susijęs su ordinas. Ordinas tai susijęs su kažkokiu tai ritualais. Ordinas. Tai. Ordinas tai yra toks organizacija. Slapta organizacija. Tai yra, žiūrėk, pirmieji ordinai, tai yra vienuolių visokie dominikonai, pranciškonai, ten benediktinai, ten taip toliau. Ir vokiečių ordinas tame tarpe. Tai už tai, kai atsirado tie vienuolių riterio ordinai, kaip vokiečių ordinas, jonitų, ten templierių. O čia drakonai. Tai paaiškėjo, kad ordinas gali būti ir karinė jėga. Tai čia valdovai jau kažkur viduramžių į pabaigą, 14 ypač amžiai, sprendė, kad nereikia palikti vien tik tai vienuoliams tuos ordinus ir galima ir pasaulietinius ordinus kurti savo visokių šalininkų. Tai tie ordinai labai greitai išsigimė, sakykime, į garbės organizacijas. Nu, tiesiog labai garbinga būti valdovo ordino nariu. A, nu, bet, o kaip nors man po to su koks nors laisvėjai mūrininkai, rotariai ir taip toliau čia čia yra tipo, čia truputį kitas. Nu, mūrinti, laisvėjai mūrininkai, tai čia jau iš amatininkų cechų perėmė ten organizacinės kažkokias formas. Bet tiek to, dabar va, tas ordinas, vadinasi, na, jis turi ir savo priklausomybę ženklelį. Nu, pavyzdžiui, kai Vytauto ten siūlė, tai jam tiesiog atnešė tą ženklelį, jis įsektų, va čia tą ženklelį, kaip garbės tokį ženklą. Šiaip kartais būdavo tiesiog priima į ordiną ir tu turi teisę pasigaminti ordino ženklelį ir jį nešiotis. Tai, bet tai ir kokie nors ten tai susirinkimai, kur nors būna pirtis tai, ir medžioklės. Kažkuria gandras. Prasme taip, kol tas ordinas dar veikia kaip reali karinė organizacija. Aha. Vėl sakoma, ordino kavalierius. NATO. Ordino kavalierius. Tų laikų NATO. Ordino kavalierius, tai kas yra? Ordino riteris, kaip sakant, kavalierius yra riteris. A čia pradžia tų taip. Visų apdovanojimų? Taip. Tai čia dabar, va, kai dabar ordino ta idėja išsigėmė iki pat tik tai iki ženklelio. Nu, čia gal sovietos. O ten iki tol buvo čia ir priklausomybė tai organizacijai. Tai faktiškai net ir dabar turėtų realiai šitas, kas sako, koks vyčio ten kryžiaus ordinas, ar dar kažkas. Tai turi jie susirinkti jie, ir turėtų. Tai kad yra, nu, tai yra turėtų būti prezidento vadovaujama organizacija. Dar prieš karinį laikų dar buvo šiek tiek, nu, Lietuvoje aš turiu galvoju, buvo ten kažkokios bent jau formalios organizacijos bruožų. Nes tai yra ne ženklas, kurį nešioji. Ženklas yra tik priklausomybės ordino ženklas. Tai čia galiu sudėti savo ir parodyti, kad tu esi tos organizacijos narys. O svarbiausia yra narystė. Aha! Ai, tai dėl to gali atimti ir išmesti, jeigu blogai elgiesi. A, supratau, labai įdomu. Gerai, taip, tada nukrypam jau čia. Ja, nukrypam, bet labai įdomiai nukrypam. Tai dabar jūs man pasakykite, jau gerai, pasiėmė Habsburgai dalį Vengrijos, Čekiją ir taip toliau. Kas vyksta tolin? O dabar, kaip ten tas Žygimanto Augusto pavertimas 9 metų berniuką, čia jau apie Bonos Forcą tada praplėskite tą mintį, kad jinai buvo tikra valdovė. Tikrai valdė. Tikrai, kaip jie ten su Žygimantu, kaip tas senasis Žygimantas, ką jis ten. Žiūrėk, tu vedybos ten įvyko 1518 metais. Bona buvo gal, man atrodo, kokiais 27 radėgis metais jaunesnė už Žygimantą. Tai, žodžiu, gana vėlai gimė Žygimantas, nu, 1520 metais, vienintelis sosto paveldytojas, 1520, sakykim, ten, sakykim, buvo 50 kažkeli metai jau. Tai, bet jis turėjo dar ir tokį nesantokinį sūną, aš jau minėjau, Jonas iš Lietuvos kunigaikščio, tai ten dar pačioje 15 amžiaus pabaigoje jis ten gimė, ten buvo tokia Čekijos visai nekilminga dama, Katrina Telnicietė, ten Telnicės Čekijoje, ten toks kaimelis, miestelis gal dabar galima sakyti. Tai va, tai jis, nu kaip nesantokinis sūnus, jis buvo pripažįstamas tėvais, davė jam tokį ir prievardį iš kunigaikščių, nes jeigu jis būtų santokinis, tai jis būtų tiesiog kunigaikštis. O dabar iš kunigaikščių. Taip, tai ir pasirūpino Žygimantas, kad jis taptų Vilniaus vyskupu. Dar jis, man atrodo, 1519 metais ir išrinktas 22 popiežius, jį patvirtino ir galiausiai dar kurį laiką laukė.
Ir tik tai 30 metais išventino. Nu, man atrodo, buvo toks dar planas, jeigu kartais ten Žygimantas Augustas nors atsitiktų, gal jis dar galėtų galbūt ten tuo sosto įpėdinė. Tai va, tai... Apdairo. Tai va, tai... Tai štai tas, nu, jis iš pradžių buvo Vilniaus vyskupas sufragantas, tokio kaip pavaduotojo, paskui tik tai Vilniaus vyskupo tapo. Tai štai tas Jonas iš Lietuvos kunigaikščius irgi, nu, Vilniaus vyskupas yra ir ponų tarybos narys, ir viena garbingas narys, jis ten daug ko prisidėjo, jis ir prisidėjo ir prie to, kad rėmė ir, pavyzdžiui, kad jo brolis, tas Žygimantas Augustas, būtų išrinktas didžioji kunigaikščių 29 metais. Tai... Nebuvo ten kažkokios, taip, jau čia nebuvo pieštinių ir visokių nebuvo. Nu, jis galų galė neturėjo labai didelių teisų, tai sostatai jam kaip ir nebuvo labai aktualu ten ta konkuruoti su Žygimantu Augustu. Tiesiog jis, nu, laikėsi, kaip sakant, kartu. Kartu, taip. Šeimoj. Tai jis turėjo ir valdų, vat, pavyzdžiui, nu, mes šiandien turim Joniškio miestą. Didžiai. Čia yra jo? Jo, jis įsteigė ten bažnyčią ir apie jį išaugo. Apie tą bažnyčią. 1526. Tai va, tai... O gerai, Linkuvos bažnyčia yra irgi 16 amžius. Jinai labai, tarp kitko, panaši. Nu, tokia, jinai... Na, tai ten, sakykime, pati bažnyčia Joniškio, tai ne iš tų laikų, bet įsteigta, nu, ten paskui jis Joniškio, buvo, tai toksai... Tai jis, sakykime, persatomas buvo tos bažnyčias, bet svarbu yra pats įkūrimo faktas ir, ir apie ją išaugo iš karto miestelis ir jis pavadinamas būtent to įkūrėjo vardu Jono iš Lietuvos kunigaikščio. Joniškis. Taip. Nu, pavyzdžiui, va, tokia sena dar yra Ukrainoje čia. Kreminio cepilis, jį irgi priklausė... savo laiko Jonų iš Lietuvos kunigaikščio. Žodžiu, mes čia jį visur galim rasti. Tai Žygimantas senasis jisai savo sūnų... Taip, jis neapleido jo. Neapleido, ir, o tas sūnus atsidėkoja jam. Na gerai, tai dabar ta bonus force. Grįžkim prie moterų. Jūs bėgat nuo tų moterų Lietuvos istorijoje, bet čia labai, labai, labai nebėgo, svarbu. Nebėgo, čia yra kaip tik viena iš tokių labiausiai valdingiausių, sakykime, moterų Lietuvos istorijoje. Nu, kur tikrai valdė ir kartais gal net galiu suabejoti, kas ten daugiau padarė per Žygimanto senojo valdymą, ar pat Žygimantas ar Bona. O ką jinai tokio nuveikė? Nu, jį visų pirma, kaip rado ir Žygimantas senasis ir Bona tokio padėti, kad valdovas Lietuvos valstybė jau beveik nieko neturėjo. Ten išdalinto žemės didikams, bajorams, kai kas įkeista. Nes... Ir iš ko gyventi? Nu taip, nu yra šiek tiek, bet tai trūksta, nes ypač kai karai vyksta, trys karai vyko su Maskva, reikia tų ir pinigų ir viską. O valdovo išdas tuščias pajamų nėra. Tai štai Bonas Forca buvo ta veikėja, kuri sutvarkė tą valdovo ūkį. Nu, jį gavo kažkiek dvarų iš paties padovanoto Žygimanto senoje, paskui kai kuriuos įkeistus išpirko valdovo dvarus, o įkeisti buvo tokie miestai kaip Kaunas, Gardinas. O nieko savo. Tai va, tai šitą reikėjo išpirkti. Tai išpirko. Kažkiek pinigų gavo. Nu, tai matyti iš tų pirmųjų dvarų, kuriuos padovanojo. Ten irgi. O kad tuos dvarus galima būtų taip efektyviai tvarkytai įvykdė, pradėjo vykdyti vadinamąją Valakų reformą. O, tai čia rimtas reikalas. Taip. Tai Valakų reforma vadinasi, na, kaip atrodė kaimas iki Valakų reformos. Tai yra laukas, didelis laukas, jame išmėtytos sodybos ir daugybė smulkių sklypelių. Ten tik tai vienas savininkas gali atsirinkti, kiek ten kokius sklypelį jam priklauso įvairiose to didelio lauko vietose. Aha. Tai Valako reforma visų pirma sutvarkė kaimo išplanavimą, ten visas sodybas į gatvinius kaimus reikėjo, o čia toks tradicinis lietuviškas kaimas nuo to laiko ir yra gatvinis, nu tiesa paskui jį sugadino dar ten jau pirmosios Respublikos metais žemės reforma, kur skirsti į vienkėmis vėl kažką panašaus, tą senąjį lauką rekonstravo. Tai va, bet nu ten dar
labiau išskydęs tas kaimas pasidarė nuo vienkiemio. Paskui gi kolūkiniai ten reforma vėlgi ten į kolūkinės gyvenvietės visus tos vienkiemis. Mes taip ir pulsuojam tarp tokių išsimėčiusių kaimų ir suglaudin. Tai va, tai žodžiu, bet kuriuo atveju, nuo 16 amžiaus Bona Sforza visų pirma savo dvaruose, o jei viso labo ten įvairiais būdais tiek išpirktų, tiek atgautų visokiais ir Žygimanto dovanotų, ten kartu su Žygimantu Augustu, kai kurios valdė, nes išsireikalavus, kad gražintų, kas neteisėtų, ne va, tai užvaldyti ar panašiai. Tai iš viso 54 dvarai priklausė ir tai yra tokie, nu, kaip jau aš minėjau, Kaunas, Gardinas, ten Alytus, Punė, ten, nu, taip toliau, ten Plateliai, Gargždai, Palanga, nu, ten išvardinsiu, 54 aš dabar neatsimenu, čia aš tik vardinu, tai beje etnės Lietuvos, ten buvo lygiai tas pats dalykas. Ir Rusios. Taip, ir Rusios, nu, pavyzdžiui, netgi ir po to, po Jonų iš Lietuvos kunigaikščių tą patį Kremeninsą valdė. Tai va, tai mes įvairiose vietose galim rasti, kur vadinama, koks piliakalnis, pavyzdžiui, Maišiagala taip pat buvo. Maišiagala yra Bonos pilimi piliakalnis, vadinamas. Dubičiuose irgi Bonos pilis piliakalnis. Kauno pilis, irgi Bonos pilis. Bonos pilis. Taip, iki šiol tie pavadinimai išlikę liaudyje buvo. Tai liaudiški pavadinimai. Bonos vardas labai daug kur išliko. Tai iš principo daug tų valdų. Ir jie ten pradėjo vykdyti tą Arvelako reformą. Čia jau sugalvojimas. Taip, jinai atsivežė. Iš Italijos galbūt kažkokį supratimą, kaip tvarkyti ūkį. Na ir taip, toje pertvarkyti kaimą, ten buvo, vadinasi, gatvė sudėti ir buvo, nu, kiekvienam tokį daugiau mažiau kompaktiškį rėžį išdalinti, kiekvienam po valaką vadinama. Na taip, apie 20 hektarų, to čia geras ūkis, tiesiog paskui ten jie ten smulkėjo, kadangi ten, žinot, dalinasi kartais ten, panašiai. Tai va, tai ten. Tas valakas 20 hektarų? Taip. Oho, čia gerai. Tai va, tai, nu, ten paskui atsirado tokių valstiečių, kurie pusvalakį valdo, ar ten dar mažiau, žodžiu, bet kuriuo atveju, tai va, to, taip sutvarkius ūkį, jas pasidarė našesnis, ten pasidarė sklypai tvarkingesni, na, ir kaip padidino pajamas, aišku, tai paskui ten ir kiti didikai, o taip pat ir valstybė, nu, Žygimantas Augustas, ten valstybinėse dvaruose toliau tęsė tą reformą. Žodžiu, ten išplito ir kitur. Faktiškai Lietuvoje beveik visi kaimai virto tais gatviniais, išskyrus bajorkaimis. Tai, kur bajorai gyveno, tai jiems jau nepriklauso. Kaip pagal valstiečio tvarką tvarkytas. Tai iš tų bajorkaimų mes žinom, kaip atrodė kaimas iki valakų reformos. Galim pažiūrėti, kopietiniai kaimai vadinami etnografai. Kaip? Kopietiniai. Nu, to tokie vat, netvarkingai išmėtytos sodybos po visą lauką. Nu ir toliau, kas vyksta, žiūrėkit, dabar čia dar reikia pasakyti, nu, Pranciškus Korina Vilniuje, ne, spausdina knygas. Bet kodėl jis jos rusinų kalba? Nu, tai čia buvo pagrindinė Lietuvos didžiosios knygaištystės vietinė rašto kalba, nes tai turėjo tokią nemažą tradiciją. Daug tų, sakykime, žmonių, kuriems galimai reikia šitos. Tai va, tai Skorina čia, aišku, ne tiek Lietuvoje, jis pradėjo ten Lietuvoje spausdinti Vilniuje. Paskui jis, nu, dar jis ten Pragoje, prieš tai dar Pragoje nemažai išleido, Bibliją leido Pragoje. Biblija rusika ten, nu, rusienų kalba. Jis ten, aišku, ne pats gal viską vertė, jis ten bandė surinkti, kas iki tol išversta, nes ten, nu, nebuvo tiesiog tos Biblijos rusienų kalba kaip visumos, ten buvo atskiros Biblijos knygos išverstos. Ir jas reikėjo sudėti, kad galbūt kažką išvers dar, nu, tai va, tai čia, nu, čia daugiau vat baltarusiams reikšmingas, iš tikrųjų, jų kultūros veikėjas. Betgi tuo metu atsiranda ir lietuviškos kultūros, tai pats Abraomas Kulvietis, iki 1539 metų, kai buvo priverstas pasitraukti iš Vilniaus, jis ten, nu, jis buvo liuteronas, jis reformacijos šalininkas, nu, jis bandė čia tokią mokyklą Vilniuje kurt kolegiją. Paskui jis pabėgo į Karaliaučių ir Karaliaučiuje ten buvo vienas iš Karaliaučiaus universiteto kūrėjų. Na, ir jo palikimu taip pat pasinaudojo, jis vertė kai ką lietuvių kalbą, giesmės, ir jo palikimu pasinaudojo
Martynas Mažvydas, rengdamas tą katekizmą savo garsui, pirmą lietuvišką knygą, kur irgi išėjo 1547 metais, dar formaliai bent jau valdant Žygimantui Senajam. Tiesa, jis jau nuo 44 metų Lietuvos valdžia buvo perdavęs realią valdžią, ne tai, kad ten išrinktas ten to, bet realią valdžią jau buvo perdavęs Žygimantui Augustui Lietuvoje. Bet jis dar buvo pasilikęs Lietuvos aukščiausiojo kunigaikščio titulą. Nu, ir kažkiek vis tiek valdė. Tai va, tai čia dar į tos laikus patenka. Pirmoji lietuviška knyga. Tai toliau, nu, Albertas Goštautas, jo laikų ten Vilniaus vaivada ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kancleris. Jo aplinkoj kūriamas Lietuvos metraštas. Bent jau plačioji redakcija, kai kas mano, kad ir vidurinė redakcija, žodžiu, kur ta, kur yra su legendinė dalimi. Į kurį mes dažnai cituojam. Taip. Tai dabar dar vieną, bet į universiteto jisai nespėjo, neatsiranda, dar truputėlį universitetas laiko. Universitetas artimiausias atsiranda Karaliaučiai, bet jis yra liuteroniškas ir ten būtent tie, kurie liuteronybę kilė lietuviai, ten ir daugiau tų lietuvių be Abraomo Kulviečius ir Martyną Mažvydą ten nukeliavo ir Rapalionis ten ir dar ten, tai va, buvo jau Lietuvoje tokių žmonių, kurie galėjo užsiimti rimtų mokslų. Jau buvo, nu, užsienio universitose išsimokslinė. Tas pats Jonas iš Lietuvos kunigaikščių taip pat ten buvo mokytas žmogus. Taip. Ir, nu, ką reiškia teisinė kultūra, ypač, nu, ką reiškia tas mūsų jau minėtas Lietuvos statutas. O apie ką jis yra? Jis apie ką? Jis yra visos įmanomos teisės. Savadas. Savadas, taip. Tai jeigu aš čia, kažkurio ankstesnį laidoju, kalbant apie Kazimierą tokį planytę, knygutę buvo atsinešęs, kuris vadinasi Kazimiero teisynas. Ten visai keli puslapiai, tai čia jau yra 2,5 maždaug 100 šitų straipsnių. Tai vairias teisės sritis apimantis kodeksas. Ne, nu, tai va, tai mes tai turime... Tokio Lenkiją neturėjo tuo metu, tai čia mes pralenkėm šiuo atveju Lenkiją, teisinės kultūros, šituos statutų. Bet iš principo galima susijėti tai su, kad vat, atvažiuoja Bona Sforza ir jinai atveža ir reformacijos, ir renesanso idėjas, jinai tokia nušviečia tą tokią Lietuvą, kuri iki tol buvo tai be abejo daug ką atveža. Tai visur kūrė tuos dvarus, tai jos čia visur, jos įtakos tiesiog, nes visur pilna. Jos faktiškai čia, nu, pažiūrėkime, kaip atrodo, kad ir rekonstruoti dabar, bet vis tiek jie panašus kažkur. Valdovų rūmai, tai irgi ten toks renesansinis stilius, žodžiu, tai čia jį persato, nu, ten jau valdovų rūmai, tie, kurie buvo ankstesni, ten nuo Gedimino laikų patruputį statomi, lipdomi. Jie buvo, apačioj, toj pačioj vietoje buvo, bet jie buvo nugriauti iš esmės. Jie buvo, o tas tie korpusai, kur dabar mes matom, jie buvo iš naujo persatyti, ten jeigu nusileidžiam į Rūsių lygį, kuris yra išlikęs, tai matom du skirtingus planus. Vieną ten to vėlesnį laikotarpį, tai yra. O visa kita ten tokie mūrai, kurie nesutampa su dabartiniu planu ir ten yra ankstesnio laikotarpio, nuo Gedimino pradedant. Nes ten seniausi ten mūrai 1327 metais datuoti pagal medžių rėves, ten tokių rastų, kurie buvo sukalti pamatų apačioj, kad juos prilaikytų. Ten tokia pelkėta vieta. Ir išsilaikė. Pelkėta vieta, taip viena vertus užkonservuoja tą medį, kita vertus jo ir prireikia tam, kad negrimstų tą durpingą pelkėtą dirvožemį, būtent tie rūmų mūrai. Tai va, tai pagal juos mes ten galim datuoti, maždaug kas ten kada atstatyta. Tai nuo 14 amžiaus iki 15 buvo vieno plano rūmai, o dabar perstatom. Bona perstato į tokius. Taip, ten, nu, paskui ten dar, žodžiu, ten buvo toks Vilniaus gaisras 1530 metais, tai va tie rūmai vienas iš pastatų, kuris nebuvo paliestas to gaisro. Ten, kaip tik mes ir sužinom, kad, nu, iš tokio dokumento, kur sakoma, kad naujai pastatyti rūmai nepaliesti buvo to gaisro. Taip, bet tai ir dar vienas man įdomus dalykas, o pinigai kokie buvo, nes ten jūs minima, kad dukatai, 100 000 dukatų kainavę tie rūmai nesudega.
Taip. Tai, nu, tai čia tie pinigai, tai kaip visokie buvo. Ir dukatai, grašiai buvo pagrindinis vienetas piniginis, Lietuvos bent jau buvo grašiai. Ką pamestinus skaičiuoti, ten po 60 vienetų ar panašiai, tai taip, Lietuva turėjo atskirus pinigus, ten tas pats valdovas Lenkijoje vienokius man tas kaldino, Lietuvoje kitokias. Bet iš brangių metalų. Nu, taip, ten buvo, taip, tiesiog... taip, nu, daugiausiai iš sidabro. Gal ten vienas, nu, gal buvo auksinio, aš dabar prisimenu, bet žodžiu, bet iš variokai tai čia vėliau, ten tokie, kurios, sakykime, jau, nes pinigo vertė tuo metu buvo metalo vertė, iš kurio jis pagamintas. Taip, ekvivalentas buvo aišku. Nebuvo taip, kad dabar aš spausinu papiriuką, ar iš viso jau šiais laikais skaičius ekrane, kaip sakoma. Tai, tai ir yra sutartinis dalykas, kad valstybė palaiko, kad žodžiu, bet čia, kad už šitą čia... galima nupirkti taip, tiek. Taip, o tuo metu valstybė tokio autoriteto matyt neturėjo. Tikrai tiek, kad valdovo ten ta suteikiama forma ir jo ten ženklai visi liudėjo, kad tai tikras geras ir nusatytos svorio ir prabos sidabras, tai, bet neturėjo tiek autoriteto, kad beverčiam daiktui primestų vertę. Tai dabar dar vieną dalyką mes turim pasakyti, kad, kad tuo metu Vilnius jau turėjo vandentikę, ne? Buvo išnaudota tiesiog gravitacija, na prasme, nu, taip, ten... gravitacija išnaudota, kad tie šaltiniai buvo tiesiog nuleisti į žemiau esantį miestą, taip, žiūrėjant, senasis, tarp kitko, labai ir pasirūpino, kad tas vandentikės iš Vingrių ten ypač šaltinių, kur buvo pagrindinis Vilnius, vandens šaltinis būtų nuvedžioti į miestą, tam to reikėjo ir kad tas, čia iš esmės po to 1530 metų gaisro susirūpinta, kad būtų ir kuo gesinti, ir šiaip vanduo reikalingas miestui. Taip. Tai dar buvo ir kitų tai šaltinių. Tai buvo švaresnis toksai daros, nu, tai taip, kartu taip. Ir kanalizacija atsiranda. Taip, nu be abejo, ten pats tas vanduo jau nuvedamas į svarbiausios vietas, į valdovų rūmus, į viskupų rūmus, dar kažkur turtingiams žmonėms, bet taip, sakykime, yra ir kažkas tai bendrai miestui. Tai žodžiu, nu, daug tų visokiausių civilizacijos ženklų atsiranda papildomą. Taip. Tai kągi, ne patys blogiausi laikai šiaip jau Lietuvoje, ne? Galima, na, ta prasme, kad sustoja Rusijos invazija, nors praranda jogailaičiai dalį savo valdų. Reikėtų paminėti ir tą trečią karą, tai yra, kuris prasidėjo 1534 metais, ir čia jau yra būtent Lietuvos iniciatyva. Nes, nu, mirė tas Vasilijus III, ten ateina ten, nu, žodžiu, keičiasi valdžia, ten daug ten visokių sumaišties į Rusiją, ten ir tas pats va, Ivanas IV, ten kovojo jo ten šalininkais, ten vaikas ir faktiškai dėl valdžios ten ir panašiai, tą patį Mykolą Glinskį, kuris pabėgo į Maskvą, nu, kaip sakant, nusmaugė. Tai nes prieš Glinskius buvo labai nusteigę, Glinskai iš Glinskių giminės ten buvo ir jo motina, to Ivano IV. Tai va, tai jis nelabai sutarė. Tai va, tai žodžiu, čia yra sumaištis ir jie bando pasinaudoti, vėl pareiškia pretenzijas, atiduokite mums žemės, kurios atėmėt anksčiau, na ir pradėta karą, bet jis, kaip čia pasakys, nu, tokiu pasistumdymu baigėsi, iš esmės ten kai ką paėmė, tokį Gomelį, ten dabar Baltarusijos miestas, truputį ten Polocko žemė kai ką prarado, nu, žodžiu, pasistumdė ir tiek, tai paskui sudarė tai, kad žodžiu, nepavyko pakeisti ten iš esmės kažkokios situacijos. Bet buvo. Buvo. Tai bet rodo, kad nu, Lietuva jau buvo sustiprėjusi tie, kad jį galėjo ne tik laukti, kol ją užpuls eilinį kartą, bet galėjo ir pati pabandyti tą daryti. Tai žodžiu, nu, Žygimanto laikai, galbūt ir Bonos dėka nemaža dalim, buvo tokia pakilimo ir kultūrinio, ir tai valstybės finansai sutvarkyti, ekonomika. Žodžiu, visai neblogas laikotarpis iš tikrųjų.
Na tai kitą kartą mes žingsime į tuos jau legendinius, legendinio mūsų, jau ką atsimena, tai Žygimantas Augustas jau čia garsus savo meilės istoriją, bet bus ir ne tik tai meilės istorija, bet visa tai kitą kartą. Aš dėkoju visiems, kurie žiūrėjote, dėkoju visiems, kurie jau paliko tą patiktuką, kurie parašė komentarų, kurie pasidalino ir... Smagu, kad buvote su OPTV, žiūrėkite ir toliau, mes rodom jums be perstojo. Ate. Visa geriausia.